Sūrski, už vakar protestuotojai apkūlė ne tik policininkus, bet ir žurnalistus. Gera naujiena. Kas čia gero, čia pasikesinimas į laisvą žodį? Gera ta, kad pakol kūlė žurnalistus, nelindo prie kitų profesijų žmonių. Pavyzdžiui, prie bibliotekininkų. O Dieve, kaip mane jauku, kaip mane jauku, kaip aš čia nenoriu. Čiagi už vakar apdaužė žurnalistus ir vėliavų kotais ir apstumdė, bet... Nu, okei, operator tiesa, jeigu ką, saugai kamerą ne mane, nes kamera nedrausta. Gerai, pradėkim. Sveiki, vis netyla kalbos apie smurtinį mitingą ir taikias riaušės už vakar vykusias prie Seimo. Todėl aš paprašiau apie tai pakalbėti Martyno Mažvydos bibliotekininkė Martyna, nes jūs esate mačiusi labai daug visokių ir demonstracijų ir mitingų prie Seimo. Kuogi šis buvo ypatingas? Sveiki. Šią savaitę mitingas buvo nuobodus, žinoma, išskyrus vakarinę dalį. Jūs ką jokaujat? Na, nebuvo normalaus koncerto, o kalbos buvo reto banalumo ir kvailumo. Tų kalbų tuo labiau niekas nesiklausė, visi tik triukšmavo ir baubė. Nu, bet buvo kartuvės, inscenizuotas žydų getas. Jo, rekvizitas neblogas, bet spektaklis nevykęs, kažkaip trūko kulminacijos. 5 valandą isteriška tetulė į mikrofoną pasakė, kad viskas baigėm ir pabėgo. Atsimenu, prieš keletą metų buvo Tapino organizuotas piketas. Buvo šalta, bet kažkaip smagu. Jurgis Didžiulis koncertavo su balalaika. Tai šis mitingas nepaliko įspūdžio? Šiokį tokį paliko. Ateiti į darbą bibliotekoje nebuvo lengva. Jau nuo ryto čia ant laiptų būriavosių skiepų priešininkai teko pro juos grūstis. Patikėkite. Na, nejauku eiti pro minę neskiepytų rėkiančių žmonių. Iš pradžių aš buvau su kauke, bet jie taip piktai mane žiūrėjo, kad kaukę nusiemiau ir apsimečiau, kad aš esu viena iš jų. Bet į biblioteką vis tik patekote? Taip, bet pietų nejau, nes ant scenos tuo metu rėkavo toks Lobotomas. Lobovas jo pavardė. Aš turėjau omeninę pavardę. Tai grūstis per minę pabijojau. Likau bibliotekoje laukti vakaro. Kai atėjo vakaras, likau nakties laukti, nes už lango skraidė buteliai, akmenys ir keiksmažodžiai. Buteliai ir akmenys tai nieko, bet keiksmažodžių aš negaliu pakęsti. Nes aš bibliotekininkė, kalbos žmogus. O sakykit, ar protestuotojai trukdė darbui? O ne, protestuotojai bijo eiti į biblioteką, todėl ir nėjo. Nesuprantu, ko čia bijot. Taigi čia knygos. Ai, buvo atėjęs vienas vyriškis, prisistatė kaip knygnešys, turėjo rankose celofaninį maišelį, maniau pasiims knygas. Bet ne, jisai pasiprašė tik į tualetą. Vilniaus savivaldybė jau atšaukė visus leidimus išduotus kitiems protestams ar demonstracijoms ir netgi dėl tų likusių žada pasikonsultuoti su policija. Dar galėtų pasikonsultuoti su Mažvydo biblioteka. Atsimenu, kai 2009-aisiais vyko riaušės, tai čia šaudė petardom. Baisu, kad petarda neįlėktų į biblioteką. Taigi čia knygos. Viskas tuoj sudegtų. Todėl paprašyčiau riaušininkų, kad riaušės rengtų tik žiemą. Kodėl būtent žiemą? Žiemą pas mus uždaryti langai, todėl mažesnė tikimybė, kad petarda įskris į vidų. Aha, supratau. O sakykit, jūs esat mačiusi begalės labai daug įvairiausių mitingų. Tai kas jums labiausiai įsiminė? Labiausiai įsiminė, kai akis į akį susidūriau su Arvydu Juozaičiu. Įsivaizduokit, einu į biblioteką, skubu, o ant laiptų stovi Juozaitis. Bandau apeiti. Žiūriu, rankoje plyta. Išsigandau, bandau pro kitą pusę beiti. Kitoj rankoje plyta. Aha, manau, plėšikas. Aš nepažinau, kad filosofas. Žino, toks pasportavęs vyriškis stovi. Taip kojas iš baimės pakirto, kad nei rėkt, nei bėgt. Bet tas Juozaitis su tom savo plytom nuėjo ir pradėjo kalbą sakyti. Tada aš ir supratau, kad man nebuvo kilusi jokia fizinė grėsmė, tik egzistencinė. Bet už vakar irgi kalbą sakė filosofija Nida Vasiliauskaitė. Bet nieko gero nepasakė.
kad filosofas gerai skambėtų, turi turėti rankoje arba plytą, arba knygą. Bet aišku, už plytas mitingė dabar policija baudas išrašinėja. O knygų, kaip aš jau sakiau, daugumą vakar susirinkusi jų bijo. O sakykit, koks buvo baisiausias momentas iš visų mitingų, kiek jums teko stebėti per bibliotekos langą? Iš visų. Ai, kai Juršėnui akinius sudaužė. Buvo taip graudu ir taip liūdna. Juršėno gaila. Akinių? Žinot, geri akiniai vėžlio kiauto imitacijos rimeliais. O va gražiausi atsiminimai tai yra 91 sausio, kai čia žmonės saugojo aukščiausią tarybą. Išeini, arbata, sumuštiniai, vienybė. Oi, biblioteko ant laiptų koncertas buvo, artistus į vidų įleido. O kai darėm remontą, prieš keletą metų, vienam kartotekos stalčiuke darbininkai net pusę butelio konjako rado. Na kągi, Martyna, jums labai labai dėkoju už atsakymus. Gerbimieji, kai kitą kartą tokį mitingą rengsit, pakvieskite kokį Justiną Jarutį pakoncertuot. Antradienį Tarasovas vaikščiojo, iš pačios Klaipėdos atvažiavęs, bet taip jo niekas ir neleido padainuot. Visą dieną tik šūkavot, mes, bibliotekininkai, prie tylos įpratę. Jo, ačiū jums labai, šaunu. Tai, linkiu smagių, oi atsargiai, smagių žiūrėkit, nepražuvot per šitą. Neužeisite. Ne. Tai smagių jums kitų demonstracijų, kad jos būtų jums įdomios, linkiu. Gerai, aš jau, iški.